šiandieną sveikinuosi su jumis iš Estijos. Agnė yra nedidelė salelė, kažkada čia buvo karinis dalinys ir daug apleistų dabar yra karinių objektų. Tai čia yra nedidelis tarpukas tarp griuvėsių, per kurį galima patekti į požemius. Nemažai susprogdintų artilerijos amunicijos, galvutė jos mėtosi tenais. Tikrai objektas įspūdingas. Prieš tęsiant laidą, aš jums noriu pristatyti dar vieną įdomų ir vertingą dalyką. Tai yra nemokamas priedas prie naršyklės AliTools. Turbūt daugelis kaip ir aš apsipirkinėjate internetu AliExpress puslapyje, kuriame galima tikrai smarkiai sutaupyti lyginant su kainomis Lietuvoje, tačiau yra būdas dar labiau sutaupyti. Tai yra AliTools. Tiesiog reikia jums Google parašyti AliTools, spausti Enter ir atsiradusi nuorodą, spausti atsisiųsti, spausti įdiegti. Tada užsikrovus savo AliExpress paskirą, tiesiog reikia paieškos langelėje suvesti tai, ko jūs ieškote. Taip, tuo įsijungiu. AliExpress. Taip, AliExpress.com. Taip, aš ieškau. Man reikalinga mobilus saulės pakrovėjas telefonų žygių metu. Aš taip ir rašau. Solar Panel Camping Free Shipping. Ir žiūrim, ką duoda mum paieška. Taip, duoda. Variantai yra keli. Aš renkuosi variantą už $48. Spaudžiu $48, atidaro ir aš matau, taip, pasižiūriu, AliTools priedės, patikimumas 71%, free shippingas iš Kinijos atsisiųsti $51 kainuoja. Pasižiūriu kainos dinamiką, kažkada tas daiktas kainavo $43, dabar $51. Gerai, pasižiūrim, ką siūlo Similar. Similar yra analogiškos tokios pačios. Ir taip, pas mane čia yra 24 vatai, aš žiūriu, man išmetė už $18, galima nusipirkti tokį. Spaudžiu tą. Taip, čia duoda netgi 50 vatų iš Kinijos atsisiųsti už $18. Prieš tai mano rastas $51, dabar siūlomas $18. Atsiliepimai 82%. Teigiamas kaina dabar netgi yra mažiausia per 3 mėnesius, atsiliepimų kol kas nulis. Nu kągi, atrodo viskas gerai, pardavės atrodo patikimas, dar čia parašyta mini size, viskas ok, spaudžiu buy now ir įsigiju šitą dalyką. Tai va, primenu, kad AliTools priedas įskiepis prie naršyklės yra nemokamas ir galite jį atsisiųsti ir įsidiegti savo naršyklę ir tikrai smarkiai sutaupysit, ypač tie, kurie perkat ne po vieną daiktą kaip aš, o pavyzdžiui, kas prekiavat va tokiais saulės pakrovėjais, tai įsivaizduokit, aš nuo vieno pakrovėjo sutaupiu beveik $30, jeigu jūs pirktumėt 100 tokių pakrovėjų, tai čia tikrai verslas labai smarkiai pakiltų. Sveiki, eteryje laida Praeities žvalgas ir aš Šarūnas Jasiukevičius. Sveikinuosi su jumis iš miško Piusa regione, Estijoje. Čia yra apleista smėlio kasykla. Ne atviras karjeras, kaip įprastai smėlį kasa, bet uždaro tipo kasykla. Čia kažkada buvo išgaunama virš 20 rūšių. Tiesiog, jeigu tiksliai, tai 22 rūšis kvarsinio smėlio, kuris buvo naudojamas stiklo gamybai. Kadangi paviršiuje smėlis buvo netinkamas naudojimui, nuspręsta buvo daryti netvirą karjerą, o šachtas. Smėlis čia buvo apsiktas 1920 metais, 1922 pradėta gavyba, o 1924 pradėta gavyba pramoniniu būdu. Ši šachta ypatinga tuo, kad smėlis čia būdavo išgaunamas rankomis. Vienintelė technika, kuri buvo naudojama, tai buvo tik tai vagonėliai smėlių išvežimui. Tai buvo pati pirmoji elektrifikuota šachta Estijoje. O kodėl buvo naudojama rankinis gavybos būdas? Todėl, kad čia yra smėlis. Smėlis labai byra ir bet kokia technika, bet koks triukšmas gali sukelti griūtis. Būtent dėl šitų priežasčių 1966 metais šios kasyklos buvo uždarytos. Dėl pavojaus, nes iš tikrųjų nebesuvaldė tų griučių, pradėjo žūt žmonės ir kasyklos buvo uždarytos, įėjimas draudžiamas. Štai kabo ženkliukas, kad neužeikite, pavojinga, bet su šalmu bandysiu, gal neužgrius, smėlis vis tiek, gal atsikasiu kažkaip. Štai. Uolos išrausinėtos ir viską čia kasė rankiniu būdu. Smėliukas, tai žinokit, čia mūsų palangai toli gražu iki tokio smėlio. Visur nagų žymės. Iš esmės, kuo čia ypatinga? Kai
išgavinėja kasyklose kažkokios tai naudingas iškasenės, tai dažniausiai randa kažkokią gyslą ir ta gysla knisa, kol eina gysla paskui tą gyslą ir seka visa kasykla. O čia, kadangi viskas yra tas pats tinkantis mėlis, visas plotas yra iškasinėtas, o kad viršus neužgriūtų, yra paliktos tik tai kolonos, kurios laiko. Ir va štai čia matosi visur žymės, kad rankiniu būdu viskas kasta yra. Kažkada tai buvo viena kasykla, viena šachta, taip vadinamoji, na, šachtos tai vadinamos vertikalios, o čia horizontali, tai horizontalių nevadina šachtom, bet kadangi populiarioji kalboj tai yra vis tiek vadinama šachtomis, tai aš irgi vadinsiu šachtas. Tai va, tai pradžioj, kai pradėjo kasti, buvo viena šachta su atskirais išvežimo tuneliais. O paskui laikų bėgant, kaip to šachtos pradėjo griūt, tai užgriuvo ir atsiskyrė ir gavosi 6 atskiri sektoriai su atskirai 6 įėjimais. Va, tiesiog atskiras kiekvienas sektorius turi savo įėjimą ir jis yra atskirtas nuo visos kitos kasyklos. Bet tai vyko tik dėl to, kad sugriuvo. Plemba, čia labirintas toksai, kad čia, žinokit, hebra, be gido, be vedlio, tai čia neikit, nes čia nepadės nei žymėjimas ant sienos, nei niekas, nes ir viskas vienodai. Jis tiesiog kaip termitinas. Čia galima bandyti skaičiuot praėjimus kiek į kairę, kiek į dešinę, bet ir va tokiuose vietuose reikia labai saugotis su galva, neužkliudyti viršaus šachtos, nes jisai tuoj pradės birėt. Čia bet koks judesiukas ir galima sukelti griūtį, nu, kaip aš dabar padariau. Čia yra vadinamoji mažoja kasykla. Jūs matote, aukštis kai kur yra nepilnai 2 metrai, kai kur yra 1,5 metro. O yra didžioji, kur aukštis yra apie 4-5 metrus, kai kur dar daugiau. Tai dabar pradžiai truputėlį pavaikščiosiu po mažąją, paskui nueisiu parodysiu jums didžiąją. Aš tai čia aukščiau, aš jau galiu pilnai atsistojęs eiti. Iškit čia pasivaikščiau. Ar lendu lauk. Va. Ir eisiu pažiūrėti į kitą. Priejau dar vieną iš įėjimų į šachtą. Ir jau stovi ženkliukas, kad tai yra privati valda. Kažkas buvo nusipirkęs teisę, išsipirkęs teisę čia iškasinėti smėlį, jau gerokai po šachtos uždarimo, apsitvėrė teritoriją, susismaigstė ženklus, pasinaudojo štai tais senais šachtininkų nameliais, kurie buvo išlikę, pasistatė vieną naują, bet kažkas jiem čia nepaėjo ir savo dalį užmūrijo, įstatė vartus ir užrakino, kad niekas po jų dalį nevaikščiotų. Bet iš esmės ten ir nelabai yra prasmės eiti tą jų dalį, nes viskas yra tas pats. Nu, dabar štai eisiu į gerokai didesnę kasyklą. Jau vien tik tai mato tas praėjimas. Tenais jisai buvo vos gal poros metrų pločio, čia plotis gal kokie 6-7 metrai. Ir pats įėjimas į kasyklą irgi gerokai didesnis. Tikiuosi. Ne didesnis, užgriuvęs. Gerai, reikš šalmą prisisekt. Nes nesmagu paskui bus iš plaukų krapštyti smėlį. Šioje kasykloje pavojingai garsiai kalbėti, vėlgi dėl to paties griūties pavojaus. Aš užsidėjau mikrofoną šiek tiek aukščiau. Jeigu bus didelis triukšmas, gali, pavyzdžiui, rezonuoti į sieneles, aidas gali būti. Ir gali būti taip, kad sukelt galima griūti. Štai čia lubų aukštis maždaug apie 4 metrai. Yra didelė šachta, kurioje netgi yra išlikę bėgiai geležinkelio, kuris buvo išvežinėjama iš esmėlis. O štai čia yra, kaip atrodo, griūtis. Į tą pusę buvo praėjimas, o dabar jau praėjimo nėra. Šachtos grįžimo visur požemių yra. O štai vėl nuo sienos nuvirtęs gabalas. Čia va matosi atskilęs didelis gabalas. Ir ko gero virs, kristas atsipalaidos viršus. Čia va irgi praėjimas yra visiškai užgriuvęs. Visi šoniai praėjimai užgriuvę. Laikosi tik tai šis pagrindinis. O štai dar irgi didžiulė griūtis. Gerai, jeigu krenta va taip kaip, pavyzdžiui, čia. Nukrenta nuo lubų sausos smėlio gabalas, bet kaip būna jisai sušlampa, o tose šoninėse, kur yra labai padarytas vandens drenažas, tenais tiesiog tokio šlapio glitaus smėlio gabalas šlumštelna. Va, vėl
Dalis visiškai, visiškai dalis užgriuvus. Matosi, čia net vanduo tekėjęs iki čia. Ir va čia aukštesnė vieta, tačiau iš tikrųjų ne aukštesnė vieta, tenai sąnašos nuo tos įgriuvos. Parodysiu šiuo, kaip atrodo ta įgriuva. Įgriuvos, netgi kiauryminės, matosi laukas, kai griuvo, tai sugriuvo visas smėlis iki pat viršaus. Štai dar čia, na, čia tokia labai jau pavojinga ta šachta vaikščiojimui, bet štai labai gražu. Tos smėlio kolonos, jos iš tiesų labai gražu. O dar viena kiauryminė, ten toj vietoj, kur atsiveria viršus, matosi sluoksniai. Ir matosi, kad viršutinis sluoksnis, kokie 2 metrai panašiai, gal truputėlį daugiau, smėlio yra visiškai netoks, jisai geltonas, nekvarcinis, netoks švarus. Už tai jie sugalvojo, kad geriau knisti, negu kasti iš viršaus, bet aš manau, kad tu buvo paprasčiau tiesiog nukasti viršutinius porą metrų ir paskui kasti giliau jau gerai smėlį. Bet gal tik šito vieno vietoj viršui plonas sluoksnis blogo smėlio, gal kitur yra gerokai daugiau. O štai čia yra trūkimas, lietaus išplauta, vanduo tekėjo ir išplovė tarpus, o dar griūtis bus, va, praėjau dar vieną visiškai nesenai nukritę smėlio gabalas, dar sausas, dar nesudriekęs ir dar savo formą turi, dar nesubirėjęs į krūvelę smėlio visos, plumštelio, keli šimtai kilogramų smėlio nuo viršaus, vaikščioti čia, žinokit, tikrai nejauku. Dar labai noriu jums parodyti iš arti bėgius ir vagonėlius, kuris buvo išvežinėjamas smėlis. Čia galerijos, turbūt kokių 6-7 metrų aukščio. Iš tikrųjų, nežinau, istorinių požiūrių šis objektas gal nėra tiek vertingas, nes, na, nėra čia nei dokumentų, nei kažkokių ypatingų daiktų, dalykų, bet čia yra nepaprastai gražu. Tie tokie labirintai, klaidus, kur tiesiog be vedlio čia būtų visiška pražutis. Beje, tarp kitko, čia yra ir muziejus. Praėjimas į kasyklas kainuoja 5 eurus, tačiau muziejus leidžia tik 40 metrų linijai šachtą iki kolonų miško. Va štai iš to, po kurį aš dabar vaikštau, galima tik tai prieiti, o po jį pasivaikščiot, po labirintus paklaidžiot neleidžia. O jei jūs pro kitą pusę kasyklos, iki muziejaus galima nueiti ir pasižiūrėti ekspoziciją, kuri nėra labai įspūdinga. Ten tiesiog keli bareljefai padaryti yra iš smėlio. Tai ko gero, aš tenais ir neįsiu. O čia yra aukščiausia turbūt vieta. Aukštis čia yra tikrai koksai 20 metrų. Ten laiptukais padaryta iki pat viršaus beveik. Matosi, jau kitokios rūšies smėlis nuo viršaus pradės birėti ir vėl bus griūtis kiauryminė į paviršių. Tik taip pat čia turbūt bus labai sudėtinga patekti. Iš tiesų, aš manau, kad žiūrint per televizorių labai sunku ką suvokti šio objekto dydį ir gigantiškumą. Ir kiekvieną kartą, kaip filmuoju, aš vis stengiuosi, kad mano vedlys patektų į kadrą. Vien tam, kad būtų mastelis ir būtų galima suvokti, kokio tai yra dydžio objektas. Va, čia nusileidimas į žemesnį lygį. Čia gerai, lyginant su visokiam kitokiam kasyklom, kad čia yra smėlis. Čia galima voliotis, paskui tik tai reikia nusipurtyti ir viskas, nes tai yra baltas kvarcinis smėlis, kuris yra švaresnis už mūsų Palangos smėlį. Beje, jeigu kada sugalvosite čia apsilankyti, tai atvažiuokit vasarą, nes viena iš priežasčių, kodėl čia draudžiamas patekimas, yra, kad tai yra pavojinga, negali užgriūti. O antra priežasis yra tai, kad kuomet iš čia išsikraustė šachtininkai ir kai sustojo darbai, šias vietas labai pamėgo šikšnosparniai. Ir čia yra kelios rūšys šikšnosparnių, saugomų ir traukti raudonąją knygą ir panašiai. Ir šie požemiai yra didžiausia
šikšnosparnių kolonija visoje Estijoje. Tai geriau rekomenduoju atvažiuoti vasarą, kuomet šikšnosparnių nėra, kad jų netyčia neprižadintumėt. Nežinokit, kad jeigu būna šikšnosparniai žiemai užsigibernėtinė ir jos prižadinti, tai jie paskui nebeužmiega ir visi nustimpa. Aha, sako, pasiklydom. Iš tikrųjų, čia yra žiauriai klaidų. Tie patys gamtos sergėtojai turi schemą žemėlapius šitų visų požemių su masteliais, su atstumų tinkleliais, o mano vedlys eina iš atminties ir mes praėjom vieną praėjimą. Žmogus, kuris čia praktiškai gyvena tuose šachtuose ir tai pasiklysta. Paklausiau, kiek kilometrų, sako, niekas nežino. Visos šios kasyklos dar nebuvo niekada ištyrinėtos pilnai. Kastos buvo atskirais etapais, žymėta žemėlapio. Tie šachtų lapai irgi buvo atskirais etapais. Vieni užgriuvo, išmetė tuos lapus, nenaudojo. Tada užgriuvo nuo lubų dar, atsirado praėjimai pro išorę, pro lauką. Ir niekas net neturi pilnų schemų. Ir niekas nėra pilnai visko ištyrinėjęs. Aišku, būtų galima gal ant sienų dėti kažkokių žymeklių, žymėti sienas, bet tai jau būtų šių ypatingo grožio vietų niokojimas, todėl nieko nedaro, jokių žymių nepaišo, stengiasi orientuotis iš atminties. Štai čia ant sienos yra žymėjimai 1965 metai ir dar 65 metai. Tai yra tie metai, kada buvo nustota eksploatuoti šie smėlio karjerai, šios smėlio kasyklos. Ir štai kas yra nuostabu, kad čia yra tiek mažai žmonių buvę šitose kasyklose, kad nėra jokio apipaišymų. Ten pradžioj mes matėm, kai kur buvo ant sienų rodiklės nupaišytos, bet pajus giliau, viskas nieko daugiau nėra. Va, sako, čia yra gražiausia vieta kasyklos. Visas kolonų miškas matosi. Geležinkelio bėgių likučiai, kurie nuo pabėgių atkelti. Bet įdomus dalykas, kad įprastai darom yra mediniai pabėgiai ir ant medinių pabėgių tiesiai dedami bėgiai. Čia sistema yra kitokia. Mediniai pabėgiai, ant jų metaliniai pabėgiai ir tada jau prie metalinių pabėgių yra tvirtinami bėgiai. O štai vienas vagonėlis, teisingiau likutis, kas iš jo yra likę. Žmonės, kurie bando čia vaikščioti savarankiškai, be vedlio prisigalvo visokių gudrybių. Štai, pavyzdžiui, vynioja siūlą. Mes jau čia vaikštom gerą valandą. Per valandą nuėjom apie 5 km maždaug. Na, gal mažiau. Įsivaizduojat, kiek siūlo reikia turėti, kad to siūlo privinio 3 km. Na, iš esmės apie šią kasyklą, apie šią šachtą papasakau viską, ką norėjau. Dabar manęs laukia, ko gero, sudėtingesnė dalis. Tai yra rasti išėjimą iš čia, iš šio labirinto. Nes mano vedlys prasitarė, kad nebuvo atvejo, kad jisai čia atėjęs nepasiklystų. Štai aš einu sankryžą, po sankryžos ir nežinau, sukt, nesukt, ką čia toliau reikia daryti, tiesiog seku paskui vedlį ir viskas. Ten akligatvis, nu jo pasižiūrėti, nežinau ko. Štai įdomus izoliatoriai. Čia apšvietimas buvo išvedžiotas. Priejau gana įdomią vietą ir toksai dviprasmiški jausmai. Štai čia eina link išvažiavimo jau, išėjimo. Bėgiai sueina iš dviejų atšakų į vieną. Ateina dar viena trečia linija, kuri kažkodėl nueina po tą ant viršaus uždėtą liniją. Tai greičiausiai čia gal jie tiesiog atitempė ir uždėjo. Bet štai čia yra įdomus dalykas. Yra nusileidimas į minus pirmą dėl lygį. Į apačią galima nueiti, bet tenais sako, kad viskas yra užgriuvę, ten nepavaikščiusim niekur. O štai čia stovi kryžius. Ir jeigu atkreipsit jūs dėmesį, kad aš stoviu ant kalno. Ten žemiau, ten žemiau, ten žemiau. Čia didelis gabalas nuo lubų nukrito ir sako, kad čia žuvo žmogus. Už tai ten tas stovi kryželis. Būkite atsargus čia. Klausiu, ar vėl pasiklydom, sako, nepasiklydom, jisai čia buvo prožektorių pametęs. Nu, ne jisai pats, bet vienas iš jo turistų. Kai jisai čia vedžiojo, tai vaikščio dabar bandė ieškoti prožektorius, bet nerado, tai panašu, kad mes judam lauk iš čia. Na štai, atrodo, radom išėjimą, dabar tiesiog reikia pro tą nedidelę skylutę išliaužti lauk. Čia pabirėjusio to smėlio yra. Gerai būtų neišvaliot savo kameros čia smėlį. Slystu žemyn. Gerai, viskas. Išlindau. Kągi, viskas.
Ačiū, kad žiūrėjote. Susimatysim kitose laidose. Iki. Esu tokioje įdomioje teritorijoje. Yra pastatas, ant kurio stogo yra didžiulės antenos. Teritorija yra be proto didžiulė. Ši visa teritorija buvo skirta KGB. Tas bunkeris KGB telefono ryšio pasiklausimo stotis. Yra įtarimas, kad dalį to bunkerio vis dar naudoja nepriklausomos Estijos vidaus reikalų ministerija.